Tai pumpuoja. Tai ištverbėk tik per kūnai. Kojas tiesiog dega. Taigi mano asmeninis rekordas ir šitą video gale aš parodysiu jums šito geležies tikrąjį svorį. Ir ką aš noriu pasakyti, kad nebūtina jums tenais puošnios blizgios tenais salės įrangas, jeigu jūs tikrai norit kačelintis, visai galima rast būdą. Kaip aš čia radau šitą metalo gabalą. Viduj dar pridėjau cemento. Tai žodžiu, visai galima rast būdų ir tiesiog pasisverkite savo įrangą, jeigu tai net žymo įranga, nepagaminta fabrike kažkur tai. Ir drąsiai galite workoutinti, tai tikrai nereikia viskiausių blizgučių. Ir dar ką norėjau pasakyti, nepraleiskite kojo dienos, tai tikrai būtina. Ir ką aš noriu pasakyti, kad nebūtina ten būti pačiu geriausiu, ten kaip visą laiką tenais demotyvacijas ir panašus šūdas. Aišku, jeigu siekit savo kažkokią personalinę rekordą, tada šaunu, arba dar kažkokių turi tikslų. Bet visat galima workoutinti dėl savęs ir tikrai nepraleidinėkite kojų dienos, nes tikrai vienas iš geriausių pratimų kojom. Kojom yra skvatai ir tiesiog nepraleiskite. O jeigu negalite, nugaras, vietos ar kažkas, tikrai yra daugybė visokiausių kitų būdų. Tai kad... Tai va, guli šitas gražuolis. Svarstyklų. Tai ant 7-6 kaip žiūrėjom. 1, 2, 4, 60. 16 kada į 100 gramų. 16-17. Va čia anksčiau. Kaip netraukė. Nu gal 14, 15, 16. 76 kilograms, 76 kilogramai. This is my personal record, and just what I wanted to say. In this video end you will see the real weight this metal, and just you will see that it's really just 76 kilograms. And just what I wanted to say, if you not have those equipments just for workout, and you like me, you can find really those garbage metal things and just or some hotkeys things and just check it weight, you know, and yeah, you then will have those as workout things that you made yourself. And this is my jungle,
and this is my jungle, and yeah, this is what I have, and just I really happy, you know, that I now can do squats with little weight.